Patiriate stresą, sparčiai augate, sportuojate, sergate cukriniu diabetu ar laukiatės? Jums ypač svarbu šitą žinoti apie magnį. Organizme magnis reikalingas užtikrinti normaliai širdies veiklai, ritmiškai širdies veiklai, užtikrinti normalią kvepavimo funkciją, kad nepaumėtų kvepavimo takų lygos, kaip bronchinė asma arba lėtinė uždegiminė plaučių lyga. Magnis reikalingas palaikyti gerai nuotaikai, kad nebūtų nuovargio ir bendro silpnumo. Teigiamai veikia magnis į nėštumą, neleidžia ir suretina migreninius galvos skausmus, ypač tinka sportuojantiesiems. Vienas pirmųjų simptomų, kad jums trūksta magnio – mėšlungis. Taip pat gali pablogėti nuotaika, miegas, atsiranda bendras silpnumas ar net širdies ritmo sutrikimas. Tam tikrais atvejais magnio poreikis ypač padidėja. Magnio poreikis padidėja esant nėštumui, laktacijos metu, kada mamos maitina kūdikį, paaugliams, kada jaunas organizmas auga ir jaunimas ypatingai intensyviai sportuoja, netenka su prakaitu daug magnio. Tinka ir po vėmimo, po viduriavimo, kada organizmas netenka mikroelementų ir ypač magnio. Tinka ir vyresnio amžiaus žmonėms, kurių virškinimo traktas neypatingai gerai dirba ir nepasisavina visų maistingųjų medžiagų, tame tarpe ir magnio. Ne tik magnis, bet ir orotinė rūgštis, tiksliau jų duetas, ypač veiksmingas sprendimas, galintis užtikrinti puikiai jūsų savijautą. Orotinė rūgštis prisijungusi magnį greičiau keliauja krauju į ląstelę ir į organą taikinį. Ląstelėje ilgiau išlieka, nes fiksuoja orotinė rūgštis magnį ląstelėje. Ilgiau veikia magnis ir orotinė rūgštis sustiprina magnio poveikį ląstelėje. Todėl pagerėja magnio įsisavinimas visuose organuose ir jo koncentracija yra optimali. Orotinė rūgštis neleidžia cholesteroliui prilipti prie kraujagyslių sienelių, palaiko cholesterolį koloidinėje būklėje ir taip apsaugo kraujagyslės nuo aterosklerozės progresavimo. Kaip jau minėjome, anksčiau magnio trūkumas gali grėsti rimtais nemalonumais, tad jo trūkumą rekomenduojama papildyti vartojant maisto papildus. Svarbu nepasiklysti pasiūlos tyruose. Magnis plus orotinė rūgštis yra geras pasirinkimas, nes gerai pasisavinamas, skrandžio nedirgina, jisai yra greitai pakliūnantis į ląstelę ir ilgai jie išliekantis. Todėl patartina naudoti šitą kompleksą, nes geresnis efektas ir greičiau pasiekiamas laukiamas efektas. Šiandieną jums galime rekomenduoti kasdienį magnio ir oroto rūgšties duetą Magnerot. Šios vieną kitą papildančios medžiagos sudaro unikalų derinį, saugantį ir tausojantį širdį, bei padedantį išlaikyti gerą organizmo savijautą. Savita farmakokinetika. Nedisociavęs absorbuojama žarnyne ir toks patenka į kraują. Todėl laisvo magnio kiekis serume mažai te padidėja ir magnis nepašalinamas su šlapimu. Tik patekęs į ląstelę, Magnerot skyla į magnį ir orotą. Oroto rūgštis padeda magniui likti ten, kur jis būtinas, tai yra ląstelėje. Tai užtikrina pakankamą ir stabilią magnio koncentraciją ląstelėse, dalyvavimą energiniuose ir biocheminiuose procesuose. Tokiu būdu pasiekiamas gydomasis poveikis mažesnėmis dozėmis. Norime priminti, jei tuo pačiu metu vartojami kiti mineralai, pavyzdžiui kalcis, geležis, reikėtų daryti apie 2 valandų intervalą tarp preparatų vartojimų. Tokiu būdu užtikrinsite tinkamą Magnerot pasisavinimą. Magnerot – daugiau nei įprastas magnis.